Pamokslauja Gregory Dikau. Kartą nepaprasto grožio sode, kur viskas žydėjo, kvepėjo ir traukė akį, jauna graži moteris gėrėjusi medžiu ir staigai išgirdo kažkokį balsą už nugaros. Tas balsas jai kalbėjo, kad asmuo, kurio jį pasitikė ir kuris ją labai myli, iš tikrųjų ją apgavo. Jis pasakė jai tik dalį tiesos. Iš tiesų pačius svarbiausius ir brangiausius dalykus jis nuo jos nuslėpė, jis jai neparodė, nes jam yra nenaudinga, kad jis žinotų viską, kaip yra iš tiesų. Moteris sutriko, jinai nežinojo iš pradžių, ką sakyti, ir jinai bandė apginti tą, kurį myli, tą, kurio pasitikė. Bet keista, pradėjusi klausyti tų žodžių, jinai pasijuto atstumta. Ji pasijuto, kad ją kažkaip paliko už scenos, kad ją pasinaudojo. Ir tie jausmai pradėjo perpildyti jo širdį, jinai nusiminė. Vadinasi, man nepasakė visko iki galo, vadinasi, manim nepasitikė. Vadinasi, jis netoks jau geras. Vadinasi, jis turi kitų planų. Vadinasi, jis kalba tik tai, ką aš nori, kad ką jis nori, kad aš girdėčiau. Tai perpildėjo širdį. Jinai nebežinojo, ką sakyti. Ir nors jinai dar bandė kažkaip pateisinti tą, kurį myli, tą, kurio pasitikėjo, bet tai tos mintis, kaltinimas, kuriam dabar, kaip jai pasirodė, jinai turi įrodymą, perpildėjo širdį. Ir jinai jautėsi išduota. Ją apgavo. Taigi iš nuoskaudos, dėl to, kad ją apgavo, dėl to, kad ji pasijuto apgauta ir nereikalinga, dėl to, kad ji pasijuto atstumta, jinai padarė būtent tai, ką tas, kurio jinai visą laiką taip pasitikėjo, tą vienintelį dalyką, kurį tas ir neleido jos daryti, jinai ištiesė ranką ir nuskynė vaisių. Pojūtis, kad ji yra atstumta ir nereikalinga, privertė ją maištauti, privertė ją padaryti tai, ko daryti buvo negalima. Jinai pagalvojo, kad jinai dabar turi teisę tai padaryti, juk su jie buvo pasielgta neteisingai, ji buvo apgauta. Aš manau, jūs visi supratote, apie ką aš čia dabar kalbėjau, ir tai yra, kaip sakant, mano versija to, kas vyko rojaus sode. Aišku, aš nežinau, kaip jautėsi Jeva, bet aš galvoju, žinote, kad kažkas turėjo vykti panašiai. Velnes įtikino ją, pametėjo jai mintį, kad Dievas nėra sąžiningas. Kad Dievas nuo jos paslėpė tai, kas iš tikrųjų yra geriausia, vadinasi, jinai nėra brangi, jinai nėra reikalinga. Nes su reikalingais ir brangiais taip nesielgiama. Vadinasi, jinai nėra va, tas pirmos eilės asmuo, nėra tas dėmesio centras. Ne, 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 Dievas turi kitų planų, jis tiesiog tavimi naudojasi, pasako tau kažką, ką nori, kad žinotum. O tiesa pasilieka savo. Taigi tai, kas įvyko, tai, ką mes vadiname žmogaus polimu. Buvo išreikšta tuo, kad žmogus išoriškai padarė tai, ko Dievas neleido. Vienintelį dalyką, ką Dievas draudė padaryti, padarė nuskynę vaisių nuo gerio ir blogio pažinimo medžio, bet tas pats faktas, tas veiksmas, vaisiaus skinimas buvo tik tai, kaip sakant, išorinė pasiekmė to, kas buvo viduje. O viduje buvo šaknis, priežastis. Ir aš manau, ta priežastis buvo būtent Ieva pasijauti apgauta ir atstumta. Ir aš manau, kad jūs su manim sutiksite, kad nuo tos pačios minutės, nuo tos akimirkos, žmonija iki šiandien daro tą patį. Jie valgo, jie skina tos vaisius, jie maištauja prieš Dievą, jie laužo įstatymą, taip, jie laužo Dievo žodį. Bet visa tai daro kodėl? Todėl, kad jaučiasi atstumti ir nereikalingi iš vidinio skausmo. Ir kol jie stengiasi neleisti savo, susivaldyti, kad neskintų vatų vaisių, kad nedarytų tų išorinių dalykų, kol jie stengiasi apriboti save, išspręsti vat, nu, tą išorinės problemos pasekmes ir kol nesutvarko su ta šaknim, dėl ko visą tai daro, tol tie dalykai nesisprendžia, tas užburtas ratas jis tęsiasi. Nes jūs puikiai patys suprantate, kad vaisius yra šaknies pasekmė, ta prasme. Vaisius yra tik todėl, kad kažkur yra šaknis. Šaknis yra sąlyga tam, kad išaugo tam tikri vaisiai. Ir kol tu tiesiog skabai vaisius, arba kol visas tavo dėmesys yra sutelktas į vaisių, kodėl tie vaisiai auga, vėl tie vaisiai auga, o kažką reikia daryti su tais vaisiais. Bet jeigu tu nesitiki susigaudyti, kad yra šaknis, dėl kurios auga tie vaisiai, 100 metų, 1 milijoną metų, tu tvarkyki su tais vaisiais ir nieks nesibaigs. Reikia žiūrėti, kur šaknis atrasti šaknį ir vat išrauti šaknį. Tada tu išvengsi to derliaus. Ir galbūt ir tu šiandien niekaip nesupranti, kodėl tu neišlendi iš depresijos, iš nusiminimo,
Kodėl tu visą laiką jautiesi, nu, kažkaip negali surasti draugų, negali prieiti prie žmonių, kodėl tu visą laiką jautiesi nereikalingas, tu nerandi vietos šitame pasaulyje. Tu pastovi, tave yra ta kažkoks paslėptas pyktis, tau yra skaudu, tu negali matyti savęs, tu negali žiūrėti žmonės, tu visą laiką randi visiems priekaištų. Tave perpildo galbūt slaptas geismas, kurio tu negali niekam parodyti. Pas tave yra kažkokie polinkiai, su kuriais negali sutvarkyti ir jie išauga blogus įpročius. Ir galbūt tu, kaip ir aš, didelę dalį savo gyvenimą stengiasi vat, kažkaip nuskinti tos vaisius, kad kiti žmonės nematytų, kad tavo gyvenime auga tokie vaisiai. Ir tu pavargdavai jas skindamas, ir kol tu nesugaudai, kad yra šaknis ir kad reikia sutvarkyti su šaknim, kaip smarkiai tu besistengtum, niekas gyvenime iš esmės ir nesikeitė. Ir aš ir norėčiau šiandien jums pasiūlyti, nu kaip paliesti šitą šaknį, aš esu įsitikinęs, kad yra pagrindinė visų žmonijos problemų šaknis. Dėl ko žmonės jaučiasi pikti, nereikalingi, negali būti laimingi, nesugeba džiaugtis, nesugeba priimti tų gerų dalykų, kurie jiems yra duodami, kurie vis laik yra nepatenkinti pykstavim, neišlenda iš depresijos, kurių gyvenime pastovi ir nuolat atsiranda vienos priklausomybės, kuris tiesiog išsivadoja iš vienos priklausomybės, bet tam, kad išlystų iš vienos priklausomybės, jis paprasčiausiai pakeičia ją kitą, nes jis nemoka gyventi be priklausomybės. Žmonės negali išsivaduoti. Ir aš manau, kad šita pagrindinė šaknis yra atstumimas. Tu jautiesi atstumtas. Žmogus jaučiasi, kad jis niekam nėra reikalingas. Ir aš žinau, kad kiekvienas žmogus, kuris gyvena šitoje žemėje, tikrai buvo sužeistas tų, kurie turėtų jį mylėti. Tikrai jisai norėjo būti mylimas ir priimtas ir buvo atstumtas. Kiekvienas žmogus, kuris gyveno žemėje, tikrai yra auka to, kaip su juo elgėsi ir pats žalojo kitus darė aukomis. Ir mano tikslas jokiais būdais nėra sukurti ar palaikyti tavyje aukos mentaliteto, tikrai ne taip. Paprasčiausiai aš kalbu dalykus, kuriuos kalbu, kad mes pamatytumėm tą seką. Vaisius yra todėl, kad yra šaknis. Aš norėčiau, kad mes su jumis atpažintume šaknį pagal tos vaisius, atpažintume vidinį šaltinį pagal išorinę išraišką, jį įvardytume ir pamatytume, kaip mes galime jį pakeisti, anuliuoti, išeiti iš užburto rato. Aš manau, kad visi manęs besiklausantį žino, kad kai gimė iš naujo, įvyko nuostabus ir stebuklingas dalykas. Tavo dvasia buvo atnaujinta, ji buvo apvalyta vienėlių krauju ir jie įžengė šventoji dvasia. Taigi, tu tapai naujų kūrinių, ta prasme, kad tu turi naują dvasę. Ir vienas trečdalis tavo asmenybės yra visiškai kitoks. Jis nebepriklauso nuo žemės, jis priklauso nuo tos vietos, iš kur atėjo ta dvasia, nuo dangaus, taip? Bet tavo siela, jinai nepakeista, tavo siela ir liko kokia buvusi sužalota, suformuota, ne taip, kaip turi būti suformuota, ligota, išsigandusi, vargšė, įskaudinta. Ir sielą reikia atnaujinti, raštas sako. Sielą reikia atstatyti, nes psalmėse kalba, kad Viešpats atstato mano sielą. Žiūrėkite, siela yra ta dalis, kuri nebus pakeista. Dvasia bus pakeista, kūnas irgi bus pakeistas. Siela, kurią tu turi, yra amžina. Dievas ją taip brangina, kad jis jos nekeičia, jis ją atstato, atnaujina, išgydo, atkuria, supranti? Tavo siela yra amžina. Tavo siela, sielos išgelbėjimas, siela yra amžina. Tavo siela yra tokia brangi, kad Dievas jos nepakeičia kita siela, bet ją atkūrinėja, atstato. Todėl vertinkit savo sielą. Dievas ją vertina, įsivaizduojat? Dievas, žiūrėdamas į žmogų, pasakė, kad su dvasia yra viskas. Po to, kaip žmogus puolė, jo dvasia buvo sugadinta negrįžtamai. Todėl dvasia reikia išimti mirusią dvasią ir įdėti naują. Ką Dievas ir padarė, taip? Kūnas, apie kūną sakoma irgi, taip sako, kūnas nieko gero neduoda. Ta prasme, kūnas neteikia tiek vilčių, Dievas irgi mums pakeis kūną, taip? Kai mes, sakysime, paliksime šitą fizinį pasaulį, materialų, mes gausime atnaujintą kūną. Arba jeigu Kristus grįš ir mes sutiksime jį čia, tą akimirką, mūsų kūnai bus perkeisti. Mes turėsime naują, nemirtingą, negendantį, senėjimui bei gedimui nepavaldų kūną. Tik žiūrėkite, tiek dvasia, tiek kūnas yra pakeičiami. Bet siela, siela yra kažkas tokio yra sieloje, kad Dievas jos negali išmesti vienos duoti tau kitą. Siela yra keičiama ir atstatinėjama. Aš noriu pasakyti, kad žmonės kažkaip taip galvoja, a, dvasia viską reiškia, dvasia yra svarbiausia. Tai be abejo, dvasios svarbos nieks nenuneigia. Bet žiūrėkite,
Dievas tavo sielą vertina taip, kad jis ją remontuoja, supranti, vertink savo sielą. Ir kaip per pranašą buvo pasakyta, kad bus ateis laikai, tai buvo kalba apie naują sandorą, kad aš jums duosiu naują širdį, tai nauja širdis yra tai, kas vadinama vidiniu žmogum. Ir nauja širdis arba vidinis žmogus reiškia sielos ir dvasios kombinacija tokia. Taip, taigi nauja širdis būtent dvasia yra pakeista, bet siela turi būti atstatyta. Todėl tavo siela, ta prasme, tavo valia, tavo protas, tavo atsiminimai, tavo emocijos. Tai kas tau patinka, tai kas tau nepatinka, jie išlieka tokie pat netgi po to, kai tavo dvasia gimsta iš naujo. Tik tai paprasčiausiai tie dalykai, kurie yra, turi didžiulę vertę Dievo akise, jie turėtų būti atstatomi ir suformuojami pagal Dievo žodį, kad funkcionuotų taip, kaip Dievas yra numatęs ir kad tu gyventum tą gyvenimą, kokį tau Viešpats yra skyręs. Ir kai Jėzus sinagogoje pirmą kartą atsivertė raštą ir iš pranašystės paskaitė tai, kas pranašaujama apie jį ir kas atitinka jo pašaukimą žemė, dėl ko jis atėjo. Atsimint, ką jis pasakė? Viešpats Dievas patepė mane pamokslauti Evangeliją vargšams ir aš manau, kad vargšai yra visi tie, kurie Dievo neturi, suprantate? Nes būtent, nu, tas pats dalykas, tu esi amžinas kūrinys ir tavo siela yra amžina. Ir sako, kokia yra išpirka už sielą, kas gali ją sumokėti, jog žmogus negali sumokėti, nes tavo siela kainuoja tiek, kad jog žmogus negali niekada sumokėti teisingos išpirktos už sielą, išpirkos už sielą, kad siela nepražūtų, bet įgytų amžinybę. Tik Dievas galėjo sumokėti tiek, kiek yra verta tavo siela. Taigi, pamokslauti Evangeliją vargšams, vadinasi, taigi čia buvo pirmas jo, taip sakant, užduoties šitą žemėje punktas. Pamokslauti Evangeliją vargšams, išgelbėti žmonės, pristatyti gerą naujieną, o antras, žiūrėkite, koks yra, išgydyti sudužusią širdis. Ir hebrajiškai čia yra parašta, iš tikrųjų, išgydyti sudaužytas, sužalotas sielas. Išgydyti sužalotas sielas. Taigi, jeigu tavo gyvenime įvyko pirmas punktas, tau yra pamokslauti Evangeliją, taip tu nebesi vargšas. Tu įgyjai, tu turi naują dvasę, tu turi turtą, kuris yra neįkainojamas, tu turi garantiją amžinojo gyvenimo, tu gimė iš naujo. Antras žingsnis, antras dalykas, kuris vyksta, antra Viešpaties Jėzaus Kristaus tarnystės dalis tavo gyvenime yra išgydyti ir atstatyti tavo sudaužytą sielą, suremontuoti tą amžinąją tavęs dalį. Taigi mes žiūrime, kur yra tas sudaužytas, sužalotas, iškankintos sielos priežastis, kas yra ta šaknis. Ir kodėl mes gyvename tame sudaužytame, sužalotame stovyje. Ir taip jau gaunasi, kad kol gyvename šitoje žemėje, dauguma žmonių turi įrankius, kurie sugeba jiems padėti kažkaip sutvarkyti su tais oboliukais, su problemų vaisiais, su problemų simptomais arba išorinėm išraiškom. Bet jie neturi įrankių, jie nėra išlavinti ir išmokyti atrasti šaknį ir kažką padaryti su šaknim. Žmonės prieina įvairius ten konsultavimo kursus, sielovados kursus, kai kurie geria tam tikrus vaistus, tam tikrus papildus, kai kurie praeina įvairias terapijas, prisijungia prie vairių grupių ir aš nieko dabar nekritikuoju, tie dalykai, jie gali būti, bet tiesiog visa tai yra reakcija simptomas, suprantate, visi tie dalykai tvarkosi su tais oboliukais, jie skabo obolėlius. Žmonės pastoviai reaguoja simptomus, pamato simptomą, kažką reikia daryti su simptomu, pamato simptomą, vėl simptomas, reikia daryti. Bet kodėl yra simptomas, štai kur klausimas. Blogiausia yra tai, kad žmonės yra taip užsiėmę kažkaip atreakciją į simptomus lopinimus, simptomų darbų su simptomais, kad jie nebeturi laiko ir jėgų ieškoti šaknies. Na ir tie simptomai būtų tokie, vat, slopinamas pyktis, nesugebėjimas bendrauti, nuolat ir nuolat užmezgami neties santykiai su netais žmonėmis, pirma nevykusi santuoka, antra nevykusi santuoka, trečia nevykusi santuoka, nenoras matyti teisybės, faktų neigimas, vengimas spręsti problemas, delsimas, melas, apgavystė, kai žmogus leidžiasi apgaudinėjimas, supranta, kad apgaudinėjai vis tiek leidžia, kad su juo tai darytų. Bet kokie įpročiai, neigiami įpročiai, kurie žaloja gyvenimą, paleistuvystė, apsirėjimas, nesugebėjimas suvaldyti, visa tai yra simptomai. Tai yra vaisiai, kurie rodo, kad giliau yra šaknis, kuri visą tai augina. Ir dar kartą pasakysiu, nesvarbu, kiek mes bevargtume, skabydami va tos obolius, nuskat pyktis, nesivaldymas, vėl mane apgavo, vėl susipykom, skabai tos obolius, bet jie vis tiek auga. Ir niekaip tu nenuskabai taip, kad jie nebeauktų pagaliau vieną kartą tavo gyvenime.
Tu niekaip nenuskabai to paskutinio buliuko, po kurio viskas pabaiga nebeauga niekas. Kodėl? Kodėl niekas nesikeičia? Kodėl tai nesibaigia? Taigi, mes iš tikrųjų turime vienintelį šaltinį, kuris mums gali atsakyti šitą kankinantį klausimą. Ir tai yra, savaime suprantama, televizorius. Ir aš asmeniškai labai jums rekomenduočiau vieną tokią televizijos seną šou, kuris prieš keliasdešimt metų buvo populiarus pas mus Amerikoje. Aš myliu Liusi. Gal jūs žiūrėjote, gal nežiūrėjote. Bet ten tikrai vienoje serijoje yra va, tikslus atsakymas į mūsų leginti klausimą. Ir taigi, šitame šou buvo viena tokia serija, kas nežinote, man teks jums trumpai papasakoti. Liusė su vyru žodžiu vienoje surado darbą šokolado fabrike. Ir jie įsidarbino šokolado fabrike, jų darbas buvo stovėti prie konvejerio ir ten tiesiog vat, važiuoja šokoladiniai saldainukai ir joms reikia paimti po saldainį ir supakuoti, įvynioti gražų popierėlį. Ir žodžiu, toks darbas, jie stovi, gražiai apsirengia, su prijuostėm, su tom kepurėm, patenkinti, džiaugsmingi ir laiks nuo laiko paima kokį šokoladinį saldainį suvalgo, yra labai patenkinti, jiems viskas patinka. Ir jie tiesiog vat, pakuoja gražiai tos saldainukus į popieriukus, supakuoja, padeda, paima kitą, kur nesupakavo, padeda. Ir taip viskas vyksta gerai, jiems gerai sekasi. Ir štai ateina viršininkas, sako, greičiau, ir konvejeris pradeda važiuoti greičiau, taigi jie dabar jau turi stengtis. Saldainių daugėja, jie greit važiuoja, jiems reikia greitai pakuoti saldainius, jie dabar jau kažkaip džiaugsmas, kaip ir pasibaigė retkarčiais, Liusi pakanda kokį saldainį, stengiasi. Ir dar greičiau pradeda važiuoti tas konvejeris, nu, ir man kaip vaikui ten būdavo labai juokinga, nes Liusi stengiasi supakuoti saldainius, kiek gali, suvalgyti, kai nemato viršininkas. Ir žodžiu, jinai kiša tai saldainį burną, tai ten kiša į plaukus, tai ten kiša į priostę. Visai stepliuosi saldainiais yra ir nebesuspėja nieko daryti. O svarbiausia, konvejeris dar greitėja. Tų saldainių krūva, jau nebeįmanoma iš viso nieko nesupakuoti. Ir žodžiu, gaunasi toks juokingas chaosas. Vaikystėje buvo labai linksma žiūrėti, kadangi ten linksmai vaidino. Ir kai šitą seriją kartodavo, aš kaip vaikas laikas stengdavosi žiūrėti, nes man buvo tiesiog labai linksma, kaip Liusė, žodžiu, stengiasi, kuri atėjo darbą kaip į rojų valgyti saldainius, gražus smagus darbas, o paskui tai virto jai nu tokia ne kančia, su kuria užduotim, su kuria jokiais būdais nesugebėjo susidoroti. Ir vat štai kur yra problema, kas matosi šitoje serijoje. Ir problema buvo va kur. Nesvarbu, kaip gerai Liusė dirbo, nesvarbu, kad gražiai ten stengiasi įpakuoto saldinukus, į papiriukus. Dėl to, kad konvejeris visą laiką važiavo ir važiavo vis greičiau, pasėteidavo tokie šokoladukų, tai yra jos gyvenime problemų kiekiai, kurių jinai nesugebėjo niekaip apdoroti. Ir ta prasme, tai buvo daugiau negu gali padaryti. Konvejeris važiavo nesibaigė, tos problemos jos gyvenime nesibaigė, ateidavo vis naujas ir naujas ir naujas. Taigi nepriklausoma nuo to, kaip jim gerai tai darė, nepriklausoma nuo to, ar jim buvo nuoširdė ir stengiasi. Problema buvo ne tai, kad jinai juos pakuoja, ne tai, kaip greitai jinai daro, problema buvo tame, kad tie saldainiai jie nebaigė, jų srautas vis didėja ir daugėja. Ir kokį ryšį tai turi su mumis, suprantate, nesvarbu, kaip gerai mes sugebėme susitvarkyti su savo problemų pasekmėm. Kaip gražiai mes įsipakuojame popieriukus, kaip gražiai mes jas kažkaip įforminame ir įpakuojame, net negu mes tai darome profesionaliai. Kol yra problemų srautas į mūsų gyvenimą, kol jis va tų problemų, tų neišsprendžiamų dalykų, tų vaisių srautas į mūsų gyvenimą, kol jis teka, mes niekada jo nesutvarkysime. Reikia pabaigti tą srautą. Reikia išjungti, nueiti kitą kambarį, nueiti kitą fabriko kambarį ir išjungti tą konvejerį. Va tada išsispręs problema. Taigi mūsų darbas nueiti pažiūrėti, kur yra to konvejerio valdymo punktas ir išjungti jį. Išjungti paprasčiausiai. Ir iš tikrųjų tai nėra nei taip sudėtinga, nei taip komplikuota, kaip daugeliu iš mūsų atrodo. Taigi atstumimas. Jeigu, kaip sakom, pašalintum atstumimą, išjungtum tą atstumimą, tai vat, jeigu ir veiktų tas tavo konvejeris, tai ant jo būtų gal nežinau tik tai vienas saldainukas, viena kita problemėlė iš šimto. Žmonija kaip po tokia, po to, kas įvyko rojaus sode, gyvena atsiremdama į tai, kad žmogus yra atstumtas, žmogus yra nereikalingas, žmogus niekam nerūpi, žmogus yra paliktas pats sau. Visa pasaulėžiūra yra formuojama va tokios minties, tokio pagrindo. Aš esu atstumtas, aš esu nereikalingas. Tai yra tas fonas ir nutilėjimas. Aš manau, nesuklysiu. Ir tai tikriausiai nebus vien tik skambi frazė pasakydamas, kad didžiausia kiekvieno žmogaus baimė yra baimė būti atstumtam.
Ko tik mes nepadarome, kad žmonėms patiktume, ko tik mes nepadarome, kad žmonės mus priimtų, kad būtume saviškiais. Ir ko tik mes nepadarome, kad tik išvengtume atstumimo, kad tik išvengtume to, kad mums užtrenks prieš nosį duris, pasakys ne, tu esi nereikalingas, mums tavęs nereikia. Ko tik žmonės nepadaro, kad išvengtų to. Pats skaudžiausias ir beviltiškiausias jausmas, kurį kada nors yra išgyvenęs žmogus, tu nereikalingas, tavęs niekam nereikia. Tu esi atstumtas. Tai yra visų labai giliausia bedugnė. Michaelas Jacksonas greičiausiai buvo, jis tikrai buvo ir greičiausiai ir dabar tebėra vienas iš pačių sėkmingiausių šou industrijos žvaigždžių. Prieš mirtį pasakė vienam savo pažįstamam rabinui tokius žodžius ir tai yra oficialiai uždokumentuota, jūs galite patys paskaityti. Viskas, ką aš dariau vaikydamasis ir siekdamas to šlovės, kurią dabar turiu, ir ugdydamas savyje esantį talentą, buvo dėl tos priežasties, aš norėjau pasijusti mylimas, niekada gyvenime aš nepajutau, kad mane kas nors myli ir vertina. Tai yra jo žodžiai, tai yra užrašyta. Viskas, ką padarė šitas žmogus, siekdamas šlovės, o pažiūrėkite, kiek jis padarė, jis iš tikrųjų nuvertė kalnus, jis nuvertė kalnus. Jis padarė tai, ko nepadaro daugybė žmonių. Ir koks buvo motyvas, aš norėjau pasijusti, kad esu mylimas ir reikalingas, niekada gyvenime to nejaučiau. Ir vat ir toliau, to alkio, to stygiaus, to jausmo, kuris sakė, tu nesimylimas, tu nesimylimas, tu esi atstumtas, tu nereikalingas, to alkio vedamas jis ir mirė. Nes jis, kaip sakant, taip susižalojo savo sveikatą, kad mirė anksčiau laiko. Jis iš tikrųjų buvo žvaigždė savo sferoje, jis iš tikrųjų buvo žvaigždė, jis pasiekė daugeliu absoliučiai nepasiekimas aukštumas, jis atidarė naujas duris, jis šou biznį, tarp sakome, užvedė į tokias naujas, į naujus lygius. Ir pažiūrėkite, kas buvo motivuojanti jėga. Aš noriu būti priimtinas, aš noriu, kad mane mylėtų. Ir kiti biografai Michaelo Jacksono kalba, kad jis gyveno visą laiką, vat, kai šeimoje ten buvo tokie, kad jis niekada, vat, tėvas jo kažkaip nemėgo. Ir kad jiems laiką reikėjo įrodinėti tėvui, kad jis yra kažko vertas, kad jį galima mylėti ir kad jis laiką to siekia. Aš to nežinau, bet tiesiog va tie žodžiai, kuriuos sakė, aš jums cituoju. Bet jie patvirtina tą patį faktą. Atstumimas. Atstumimo jausmas. Tu esi niekam nereikalingas, tu niekam nerūpi. Atstumimas kiekvieną žmogų sužaloja ir suformuoja unikaliu jam vienam tik tai prieinamų būdų. Kiekvienas iš mūsų atstumimo sužaloti esame skirtingai. Todėl atskirų žmonių gyvenime atstumimo vaisiai gali būti nebūtinai tokie pat, jie gali būti šiek tiek kitokie. Morkaus Evangelijoje Jėzus kalba pavyzdį, kad sako, kaipgi tu gali išplėšti stipriojo žmogaus namus prieš tai jo nesurišęs. Žodžiu, jeigu yra kažkoks stipruolis, kažkoks galiūnas, kuris apiplėšia tave, paima tavo daiktus ir pasineša pas save namo, kaip tu gali gražinti tai, kas iš tavęs pavogė, iš pradžių reikia tą patį galiūną surišti, va tada tu apiplėši ir gražinsi visą tai, ką jis paėmė iš tavęs. Aš manau, kad šitas pavyzdys kalba štai ką, kad yra bergžės dalykas susigražinti džiaugsmą, susigražinti, sakysime, ten normalius santykius, susigražinti kažkokius prarastas galimybės, jeigu tu nesurišai tų dalykų, dėl ko tas džiaugsmas, tie santykiai ir tos prarastos galimybės buvo iš tavęs pavogtos. Ir jeigu tai yra dėl atstumimo, dėl to, kad tu pastovi jautiesi niekam nereikalingas ir atstumtas, tai tau nėra prasmės vaikytis džiaugsmo, vaikytis sugebėjimo gražiai bendrauti su žmonėm ir kitų dalykų, kol tu neišspręsi šaknies. Pirmiausia, tu turi surišti va tą galiūną, dėl ko visa tai ir vyksta. Romiečiams 11, man atrodo 16 kalbama, sako, nes jeigu šaknis šventa, tai ir šakos yra šventos. Ir aš čia kalbu ne apie šventumą dabar, bet aš noriu, kad vat būtent pamatytumėm tą patį principą. Šakos arba vaisiai pasiekmes yra lygiai tokios pat kokios šaknis. Taigi, jeigu nepatinka blogos pasiekmes, blogi vaisiai, turi surasti tą blogą šaknį, dėl kurios visą tai vyksta. Atmetimas yra tikrai beveik visų žmonijos problemų šaknis. Juk po to, kai gimėme iš naujo, po to, kai pakeista dvasia, pas mus atsirado, kai mes tapome nauji kūriniai, juk iš tikrųjų, dvasinė realybė yra tokia, kad mes esame tai, ką Dievas apie mus kalba. Mes esame tokie, kokie Dievas apie mus kalba. Bet kodėl savo gyvenime mes visai kitaip gyvename? Kodėl mes kitaip atrodome? Kodėl mes kitaip jaučiamės? Kodėl dažniausiai žiūrėdami save, nu, pagal tai, kaip mes elgiamės, taip, kaip mes reaguojame į situacijas, į save veidų, netgi fizinę atvaizdą, mes iš tikrųjų matome tą iškreiptą
to, ką Dievas apie mus kalba atvaizdą. Kaip kreivame veidrodėje. Dievo žodis kalba vienai, po tu savo gyvenime, aplinkybėse, savo elgesyje, savo santykėje su žmonėmis matai kitokį vaizdelį. Ir netgi, kai tu matai savo išorinį atvaizdą veidrodėje, tai yra tik tai tavo, kaip sakant, įpakavimas, kūną matai. O tikrasis tu esi paslėptas vidinis žmogus, Dievo vaikas. Tas, kuriame yra Dievo dvasia, priimtinas, mylimas. Tu esi jo akies vizdys, kaip raštas sako. Tu esi nuostabiai ir baime keliančiai sukurtas. Tu esi jo numylėtasis. Ir kai tu žiūri į savo veidrodį fizinį kūną, tu žino, kažką smarkiai praleidi. Tu nematai to vidinio žmogaus tokio, kokį Dievas jį mato ir kaip Dievas yra sukūręs. Ir vat bėda yra tame, kad žmonės visgi yra pririšti prie išornio pasaulio. Jiems išorniai dalykai nusako realybę, jie patys to tiki. Todėl didžioji dalis žmonių, jų pasitikėjimas savimi formuoja jų išorę. Dėl to žmonės, ta prasme, stengiasi gerai atrodyti, kas iš savaime, aišku, tai nėra blogis, tai nėra blogai. Bet jeigu žmogus gerai atrodo, jis gerai ir jaučiasi, jis pats apie save gerai galvoja. Arba jeigu žmogus, kas yra, nu, jis jo nuomonė negražus, arba ten kažkaip yra taip pasenęs, kaip jam nepatinka. Arba jis kažkoks ten, vat, išorė yra kažkokie tai dalykai, kurie jį neleidžia jam pasitikėti savim, jis yra taip pririštas prie išorės, tiek į gerą pusę, tiek į blogą pusę, kad jo išorinės savybės, jo išorė nulemia jo nuomonę apie save. Ir tai nei vienu, nei kitu atveju nėra teisinga. Nes tikrasis tu yra būtent tavo dvasia ir siela, tavo vidinis paslėptas žmogus. Jis turėtų nulemti tai, kaip tu save matai. Ir vat žmonės, kuriuoms yra lemtingi dalykai, va būtent tie išorniai dalykai ir sako, taip, šitie žmonės sekas to, kad yra gražus, kad yra jauni, kad yra turtingi, kad jie gimė gerose šeimose, kad jie gavo gerą išsilavinimą, kad jie moka elgtis, kad pas juos yra turtingos mamos, turtingos tetos, turtingi dėdės, kurie turi pažintis tam tikrose visuomenės sluoksniuose ir tai garantuoja jiems gyvenimo sėkmę. Ne. Gyvenimo sėkmę tau garantuoja suvokimas, kas tu toks esi. Ir va čia didelis klausimas, kaip tu pats save matai, kas tu toks esi. Ar tu esi tas, kas tu esi Jėzuje Kristuje? Ar tu pats save laikai tuo, kas tu esi Kristuje, ko Dievas tave mato? Ar tu pats save laikai tuo senuoju aš? Ir tai ir apsprendžia tuos gyvenimo pasirinkimus, kuriuos tu išdristi arba neišdristi daryti, nes žmogus, kuris mes kalbėjome apie amžiną sielą, žmogus, kuris, kaip sakant, sąmoningai neužsiima savo sielos atstatymu. Viešpats Dievas atstato mano sielas, sakė Dovydas. Dievas yra tas, kuris atstatinėja sielą. Sudužusia siela, sudužusia širdį išgydo viešpats Jėzus Kristus, tai yra Dievo žodis. Žmogus, kuris nepasirenka to daryti, jis gyvena iš savo senos sužalotos sielos, o ten visada yra atstumimas. Ir tada atstumimas žmogui uždeda tuos akinius, per kuriuos jis žiūri į viską, kas vyksta jo gyvenime, ir per kuriuos jis žiūri į save. Tai yra ta gyvenimo įvykių, pasirinkimų ir savęs paties interpretacija. Ir žmogus gali būti tikėjęs, jis gali turėti prieimą prie antgamtinės Dievo jėgos, prie antgamtinio atstatymo, bet jam viską komentuoja atstumimas, nes jis tapatina save su senuoju savo žmogumi. Su sužalota siela. Ir dėl to, kad jis taip tiki, kad jis save tapatina su tuo, jo gyvenime reiškiasi visi atstumimo vaisiai ir jis nesupranta, kaip aš tikiu Dievu, o mano gyvenime auga tas, tas, tas ir tas. Prie ko tu esi prisijungęs? Tu tiki Dievu, bet ar tu tiki, kad tu esi toks, kaip Dievas apie tave kalba? Pakalbėkime apie tokį vieną va, tą saldainiuką arba vaisių, kuris auga būtent irgi iš tos atstumimo šaknies, tai yra geismas. Geismas, su kurio žmogus, atsakysime, negali sutvarkyti. Kuris, va, kaip tie saldainiai, va, atvažiuoja ir atvažiuoja, vieną supakavai, vieną įpakavai, vieną pašalinai, vis tiek kiti atvažiuoja, nesibaigia. Ir žmogus, ką bedarytų, va, niekaip negali nugalėti tos prisirišimo prie žiūrėjimo pornografijos arba, pavyzdžiui, gali būti geismas, kitaip išreikštas, pavyzdžiui, geismas pirkti kažką, geismas įgyti daiktus, irgi toks nevaldomas. Atėjo matriškiai parduotuvė ir viskas, nebesusivaldo laksto, po visas akcijas perka daiktus reikia, ko nereikia. Nu, čia yra kitokios formos geismas. Geismas turėti kažką, geismas įgyti. Ir dabar, vat, kaip reikia, nu, ką reikia daryti? Negi jūs galvojat, kad vien todėl, kad tu, sakysime, išsivalysi savo kompiuterį, kad jame neliktų kažkokių tai nuorodų į porno saitos, jeigu tu uždėsi blokus, kad žodžiu, nu, kažkaip tavęs nebūtų tie dalykai,
šitos rūšės medžiaga tavęs kažkaip pasiektų, taip tu pats save apsaugosi. Negi tu galvoji, kad tai, kad tu turėsi žmogų, kuriam tu pastovai išpažįsti ir atsiskaitai, taip, ne? Ar šiandien žiūrėjai pornografiją? Nežiūrėjau. Ar tikrai, tikrai. Negi tu galvoji, kad tie išoriniai apribojimai išspręs problemą. Aš vėlgi nesakau, kad jų nereikia, tai yra pagalba, be abejo. Be abejo, tai yra pagalba. Tu tiesiog nesudarai išorės sąlygų tau, sau lysti ten, kur tu esi sugundytas. Bet ar tai išsprendžia problemą? Ar tu gali visą gyvenimą gyventi valdydamas save? Saugodamas, neįsiu ten, nepažiūrėsiu ten, o nežiūrėsiu šito filmo, kadangi ten yra atvirų erotinių scenų. O klausykit, nežiūrėsiu šito žurnalo, kadangi ten yra kažkokių tokių nuotraukų. O nesikalbėsiu su draugais, kadangi jie pastoviai žiūri pornografiją, pradės su manim dalintis. Nu, ar kažkaip panašiai. Ar tu gali visą gyvenimą gyventi kaip su kokiu auklėtoju ir prižiūrėtoju, kuris tau sakys, stop, nei kairė, nei dešinė, saugokis, nedaryk to, nedaryk to. Argi tai yra gyvenimas? Ne, tau reikia nueiti į kitą kambarį, kur yra va, tas mygtukas, kuris įjungia konvejerį. Ir išjungti jį viskas. Taigi atmetimas. Pirmiausia, atmetimas ateina iš šatono, iš velnio. Velnas pats buvo atmestas. Atmetimas, atstumimas, atmetimas, atskirimas prasidėjo su velniu. Ir antras dalykas, tą atmetimą tavo gyvenime, kaip sakant, tau pristato, tau pasiūlo, jeigu taip galim pasakyti, tau parduoda tie žmonės, kurie irgi buvo atmesti. Ir aš jums galiu pasakyti, kad pats atstumimas, kaip po toks, jis neturi jėgų sugriauti ar sužaloti žmogų. Jis įgyja jėgos tiek, kaip žmogus į jį reaguoja. Žmogaus reakcija atstumimą apsprendžia, kokią įtaką ir kokią žalą tam žmogui tas atstumimas padarys. Nes nu, aš noriu pasikartoti ir aš manau, mes visi suprantame, kad kol gyvename šitoje žemėje, mes neišvengsim atstumimo, tai didesnė, tai mažesnė forma. Tai yra neišvengiama, bet... Tai nereiškia, kad atstumimas gali kontroliuoti, valdyti ir nukreipti mūsų gyvenimą. Tai nereiškia, kad atstumimas gali mūsų šeimininkauti, suprantate. Ir dėl to, kaip tu pasirinki jį reaguoti, ir tai apspręs, kokia jėga jis gali veikti tavo gyvenimą. Ar iš vis tiesiog nueis nuo tavęs kaip vanduo nuo žasies, ar jis sužalos tave ir tu metų metais gyvensi nebepakeldamas galvos. Ir mes suprantame, kad dvasiniai dalykai yra pradžia ir šaltinis viso to, kas yra materialu. Ir mes apie tai, ką kalbam, yra dvasiniai dalykai, yra dvasinė šaknis atstumimo. Yra dvasinė šaknis. Ir jeigu žmogus turi savyje tą šaknį, viskas, kas vyksta jo gyvenime, jis viską vat ir žiūri per tos būtent atstumimo akinius. Jis viską interpretuoja, viską jam komentuoja tas atstumimas. Šaknis yra tai, kas tavyje gyva. Šaknis yra tai, kas tavyje augina vaisius, bet kokius vaisius, tai bet kokia šaknis. Ir jeigu žmogus turi savyje tą atstumimo šaknį, sakysime, žmonės su juo elgiasi vienai per kitaip ir jis mato, jis su manim taip kalbasi dėl to, kad aš esu nereikalingas, jis su manim net nesikalba dėl to, kad nu, jis mane atstumė, jinai mane nežiūri dėl to, kad aš esu menkniekis, jinai mane atstumė, viršininkas manęs niekada nepastebi dėl to, kad aš esu nereikalingas žmogus, aš esu atstumtas jokise, jis mane atstumė. Ir taip toliau, jis viską komentuoja per tą savo atstumimo šaknį. Ir tokiu būdu žmogus, žinote, ką daro? Atstumimas yra labai skaudus. Atstumimas yra labai skaudus, atstumas skaudina. Žmogus vengia tų vietų, tų santykių, kur jaučia atstumimą. Ir žmonės, kurie turi didelį atstumimą savyje, kurie, sakant, įsišaknė tame, jie iš viso vengia žmonių. Jie vengia galimybių, nes jie jaučiasi atstumti, jie vengia artumo, nes jaučiasi atstumti. Dažniausiai jie vengia tokių santykių kaip šeima, draugystė, nes ten yra didelė galimybė būti atstumtam ir pasijaus nereikalingam. Tai juos skaudina. Ir jie vengia visų tų žmonių, be bendravimą, su kuriais jaučiasi atstumti. Bet problema yra, kad jaučiasi atstumti todėl, kad jos yra atstumimo šaknis, o ne todėl, kad žmonės su jais taip elgiasi. Todėl jie vengia visko. Atstumimas visada nuveda žmogų į izoliaciją. Ir žmogui atrodo, kad tie žmonės, kuriuos jie atstuminėja, jo nevertina, laiko jį niekui, kad jie yra problema. Problema ne jie yra. Problema yra tai, kas yra jo viduje. Tiesiog žinote, kaip yra čia panašiai kaip su nervu. Įvykiai, aplinkybės ir žmonės gali visiškai netyčia ir nežinodami paliesti tavyje nervą, sakysime, kaip danties nervą, ir viskas tu jauti skausmą. Bet tu jauti skausmą ne tik todėl, kad tave liečia, tu jauti skausmą todėl, kad tave yra atviras nervas. Jeigu uždengtum nervą, jeigu skausmintum, sutvarkytum ar ten pašalintum nervą, tu nejaustum skausmo. Todėl su dviem žmonėmis, vienas iš kurių vat yra įsišaknyjas atstumė, teisingiau atstumimas yra jame įsišaknyjas, tai reiškia, kad žmogus save tapatina su senaja savo prigimtim, jis tuo tiki,
jis pats save taip mato, jis iš to gyvena, o kitas žmogus, kuris galvoja kitaip, su tai žmonėm galima pasielgti visiškai vienodai, skirtumas gali atleisti iš darbo, arba ten, nu, kažkaip su jais gali nepagarbiai pasielgti, bet reakcija bus kitokia. Ta žmogus, kuris jaučiasi atstumtas, jis bus sugniuždytas, jis jaus įrodymą, taip, matot, aš niekam nereikalingas, su manim elgiasi kaip su šiukšle, o kitas žmogus, nu tai ką, turėsiu kitą galimybę. Ačiū Dievui, išėjau iš to darbo, nes laukia geresnis. Suprantate, kas yra? Tai, kas yra tavo viduj, tai, kuo tu tiki, tai, kaip tu save matai, komentuoja tau tavo gyvenimo įvykius ir nulemia tavo reakciją į juos. Ar jie bus tragiška, ar tai tiesiog bus galimybė kitai galimybei. Tai bus naujos duris. Taigi, tavi esantį atsumą šaknis pakelia savo bjaurę galvą ir komentuoja tau, sakydama, matai, kaip su tavimi elgiasi. Jie yra tavo problemų šaknis, jie tavęs nemyli. Pasitrauk nuo jų, iš tikrųjų ją reikia ištraukti. Ir patikėkite man, gyvenimas, pakartosiu, mes gyvenam tokiam pasaulyje. Visą laiką mus kas nors atstums. Pamėginkite dirbti pardavimų srityje, pamėginkite užsiimti pardavimais. Jūs daug kartų girdėsite, ne, neįdomu, nepatinka, daug kartų jums užtrenks duris prieš nosį ir žmonės, kurie bijo būti atstumti, jie negali būti sėkmingais pardavėjais, suprantate? Nes jos tai užmuša. Jie nepasiekia sėkmės, nes čia reikia kantrybės. Čia reikia nepriimti asmeniškai, kas yra normalu. Jeigu jūs bandėte susirasti gyvenimo draugę ar draugą, jeigu jūs einate pasimatymus, ne vieną kartą jums irgi pasakys ne, tu nepatinki. Ir jeigu tave yra atstumimo šaknis, tai su, nu kaip, tai suvažinės tave. Tu būsi blynas, mane atstumė. Ir kitus 25 metus tu gali, nepakeldamas galvos, tu bijai su kažko sutikti, nes tu žinai, kaip tai bus skaudu, kai tau pasakys ne. Bet vėlgi tai komentuoja tave esant atstumimo šaknis. Tai yra logiška, ne visiems žmonėms tu patinki, kaip ir tau patinka ne visi žmonės, bet tai nėra gyvenimo tragedija. Jeigu tave nėra atstumimo šaknis, tu sakai taip, kągi, jis prarado. Aš turėsiu geresnį variantą. Tai yra jo problema, kad jis pasakė mane. Manęs laukia kitas, manęs laukia tortas iš Dievo. Tavyje esantis atstumimas komentuoja tau žmonių elgesį. Ir žmogus, kuris nėra kontroliuojamas atstumimo, dažniausiai pasakys, tam žmogui aš nereikalingas, nepatinku, tai jo problema, tai ne mano problema. Tai niekaip neformuoja mano gyvenimo, tai nėra lemtinga. Ne nuo to mano gyvenimas priklauso. Dažnai būna taip, kai žmogus sako, nu aš jaučiuosi, pavyzdžiui, liūdnas, man liūdna, be jokios priežasties, aš nežinau kodėl. Tiesiog atsikėliau, norėtų man liūdna, aš nenoriu gyventi, aš nematau vilties, arba ten, man viskas erzina, aš esu piktas, aš nežinau, ką daryti, aš esu prislėgtas. Ir tam nėra jokios išorinės priežasties, ir kai tai jausmai ilgai išlieka, žmonės kažkaip turi su jais susidoroti ir jie pradės, sakysime, ar ten persivalgyti, ar ten žiūrėti televizorių, ar ten kažkoks eiti surasti bendravimus tam, kad užslopintų tą prastą savijautą. Bet tie blogi jausmai, negatyvus jausmai, kurie atsiranda kaip ir be jokios išorinės priežasties, supraskite, dėl to, kad tu eini pasportuoti, kas yra savaime gerai, dėl to, kad tu pasimi kažkas knygas skaityti, kad tu kažką dar užsimi kažko, kad užslopintum tuos jausmus, jiegi jausmai ne dėl to kyla, ne dėl to jau pasibaigė. Jie turi šaknį, jie kyla dėl to, kad yra šaknis. Ir žmonės, norėdami sutvarkyti su tomis pastovėmis negatyvimis savijautomis, arba kažkaip jas, nu, kažkaip pakeisti, nes jos žaloja, jos nereidžia gyventi. Dažnai gali, nu, rasti kažką, reikia kaltinti dėl to. Nu, dėl ko, man liūna, dėl ko pas man nėra pastoviai nuotaikos, nu, kur mes gyvenam, pažiūrėkit, kokia šalis, viskas eina šuniu ant uodegos, kokia čia nuotaika, koks čia džiaugsmas, arba kokia mano šeima, nu, koks mano vyras. Dieve, dieve, argi su juo aš galiu jaustis laimingai, aš galiu jaustis moterim, arba atvirkščiai ten. Pažiūrėkit, kokia alga, kokia čia laimė dėl to, koks džiaugsmas. Tipo, jie bando prikabinti savijautą prie kažkokių išorinių dalykų, bet šaknis, patikėkite, yra ne ta. Nes visos tos savijautos, supraskite, jos iš kažko kyla, jos nesiranda šiaip savo. Jos kyla iš šaknies. Aš jaučiuosi vienišas, aš jaučiuosi niekam nereikalingas, aš jaučiuosi prislėgtas pastoviai. Aš jaučiu, kad man nepasiseks, aš nematau nieko gero gyvenimą, arba aš tiesiog slopinu pyktį, aš nieko negaliu padaryti, jeigu kas prasiveržtai iš manęs. Jie turi šaknį, tai nesiranda šiaip savo. Jie yra vaisius, jie yra pasiekmė šaknies. Ir jeigu mes va, nepakysime to šaknies, neišjungsime to konvejerio, to kelio, visą savo gyvenimą žmonės taip ir daro, jie gyvena tam, kad kažkaip kompensuotų savo nenorą gyventi, išvengtų liūdesio, išvengtų sielą, išvengtų kažkaip kovotų su tą depresiją, arba kažkaip suvaldytų pyktį. Suprantat, visas gyvenimas yra bandymas susidoroti su kažkokiam tom savijautom, su nuotaikom, su vaisiais. Žmonės juos stengiasi nuslopinti, surasti, kuo jos pakeisti, kaip perrėkti juos, surasti kažką gerą emociją,
arba stengiasi surasti, kaip juos pateisinti dėl to, kad mano protėviai buvo tokie, dėl to, kad mūsų šalis yra liūdna, tai mūsų tautos charakteris toksai, arba, nu, pažiūrėkite tą prasme, bendruomenė depresuota, kurioje aš lankausi, mano visi draugai va tokie nevykėliai ir aš toks pat dėl to esu ir dėl to taip jaučiuosi. Jie randa surasti tą, kodėl, arba tiesiog kiti užgeria ten, kiti dar kažką tai daro, kiti įlenda būtent, kad užsimirštų, įlenda į visokius tokius azartinius žaidimus bet kur. Ir kadangi žmonės yra linkę galvoti, kad išorė jiems daro didžiausią įtaką ir kad išoriniai dalykai, šalis, ekonomika, artimieji, tolimieji, kiti žmonės, bendradarbiai, nežinau, bet kas ten televizijos programos, kas tik norite, priverčia juos jaustis blogai, jie savi izoliuoja nuo tų žmonių, kurie verčia juos jaustis blogai ir jie gyvena labai izoliuotų ir vienišų gyvenimą. Jūs žinote, kad mūsų karta, ta, kuri vat gyvena pasaulyje dabar, 40 metų yra labiausiai izoliuotų žmonių karta, žmonės nemoka bendrauti. Dabar netgi yra kompiuterinės programos, įsivaizduoti, yra programa, kurią tu gali įsigyti, užsisakyti. Ir į tave mokys, pavyzdžiui, kaip reikia kavinėje užmėgsti linksmą pokalbį. Jūs įsivaizduojate? Kaip reikia prieiti susipažinti su tos pačios lyties atstovu arba su kitos lyties atstovu. Ten yra pasakyta, kokias frazes dažniausiai reikia naudoti, kaip reikia atsakyti, kai tau kažką pasako, kaip reikia atrodyti, ar reikia šipsotis, ar reikia paduoti ranką, ar nereikia. Įsivaizduoti, iki ko mes nusivažiavome. Bet šaknis nėra ta, šaknis yra viduje. Taigi žmonės, stengdamiesi išvengti atstumimo skausmo, stengiasi išvengti visų situacijų išorinių, kurios jų nuomonė juos skaudina, ir jie gyvena labai izoliuotų, nelaimingų ir vienišų žmonių gyvenimą, ir jie gyvena tame, ko labiausiai bijojo, jie labiausiai bijojo vienatvės, jie ir gyvena vienatvėje. Taigi jie pasirodo, jie niekur nenubėga, jie pataiko ten, ko labiausiai vengia, jie pataiko į depresiją, į vienatvę. Žmonės gyvena kaip kilpoje, klavetėje, užburtam rate, apgailėtinas gyvenimas, kuriame kaip ir nėra išorinės išeities. Kodėl? Todėl, kad tos savijautos, tos blogos savijautos, kurios kyla be priežasties, kurios yra, nu, kaip nutilėjimas, jos yra rezultatas, jos yra simptomai to, kad tave yra šaknis. Ir aš nebijodamas labai drąsiai jums reiškiu, kad šaknis yra atstumimas. Aš žinau, kad ne visi su manim sutiks, bet aš jums sakau, šaknis yra atstumimas. Slopinamas pyktis yra atstumimo išraiška, nevaldomas geismas, su kuriuo negali sutvarkyti, yra atstumimo vaisius ir atstumimo pasiekmė. Polygis į depresiją gyvenimas vienatvėje, viso to šaknis yra atstumimas ir baimė būti atstumtam. Ir visą šitą dalyką aš jums pasakoju tik todėl, kad mes kartu su jumis atpažintumėm tą atstumimo šaknį ir pagaliau ją išrautumėm ir atsisveikintumėm su ją amžių amžiams. Ir žinai, kas yra, tu išrausi tą šaknį iš savęs ir tu juoksiesi žiūrėdamas, kaip susiraukšlėja ta prasme ir vysta, nyksta visi vaisiai, kurie buvo jie vienatvė, depresija, nenoras gyventi, baimė bendrauti, pyktis, nevaldomas pyktis, kažkai tai... Žalingi įpročiai, jie patys, jie nudžius, supranti, su jais nieko nereikės daryti. Ir tu, žinai, galėsi jiems, kaip sakant, suruošti tokias laidotuves ir tu juoksis ir užkasdamas visą tą reikalą, nes tiek metų jie iš tavęs juokis, jie tyčiojasi iš tavęs, laikydami tave atstumime, skausme, vokdami tavo gyvenimo metus, galimybės, santykius. Pereitą trečiadienį maldai į priekį tarnavimo, po tarnavimo išėjo žmonių. Eilė ir aš priejau prie vieno žmogaus, kuriam reikėjo maldos ir ta prasme jis paprašė, aišku, tyliai melstis dėl to, kad jis negali susidoroti savo gyvenimo su tam tikrais dalykais, jis ta prasme jie jį visą laiką nugalys, neturi jėgų atsispirti, aš uždėjau ant jo rankas, norėjau melstis ir staigiai aš girdėjau, kaip šventoji dvasia mano vidoje pasakė, sako, ne ta nuodėmė yra jo problema yra, jis labai jaučiasi atstumtas, ta nuodėmė yra tiesiog tai, kaip jis reaguoja šitą problemą. Ir aš tada tiesiog sustojau ir garsiai pasakiau visiems žmonėms, žinote, va dabar tiesiog Viešpats man kalbėjo, kad tai, su kuo jūs negalite sutvarkyti savo gyvenime, va tie dalykai, su kuo jūs kovojate, tos nuodėmės, nėra problema, problema yra atstumimas. Ir man žmonės pradėjo kalbėti, kaip tu drįsti sakyti, kad nuodėmė nėra problema, ką čia va pornografija žiūrimas ne problema, ar ką melavimas postaus, tai ką čia ne problema. Aišku, kad nuodėmė yra problema, bet tai nėra problemo šaknis. Ta nuodėmė gimsta iš todėl, kad yra šaknis. Štai kodėl žmonės, kuriuos kažkas pametė, ar jie išsiskyrė, patyrė skyrybas, arba tiesiog vat, nutruko, tai kažką nors labai brangi draugystė, nes jie savo vertę mato kito žmogaus požiūrį į save. Todėl vat, tokia moteris ar toks vyras, kai jį kažkas paliko, žiūrėkit, praėjo mėnuo du, jis susiranda kitą sutuoktinį,
žmonės, negi ir tai stebina, po, sakysime, brangaus asmens mirties labai greit suranda kitą sutuoktinį panikoje, ieško draugo arba draugės. Ir tai reiškia tai, aš nuo manęs nuplėšia mano vertę, aš nesijaučiu reikalinga, aš nesijaučiu reikalingas, mylėk mane ir tavo meilė man įrodys, kad aš nesu niekas. Man būtinai reikia tavo meilės, nes tada aš pats galvosiu, kad aš kažką reiškiu. Todėl žmonės bėga pas kitus žmonės, kad atrastų savo vertę juose, kad nesijaustų palikti ir nereikalingi. Nes kito žmogaus elgesys ir požiūris į juos rodo, kad jie nėra tuščia vieta. Todėl daugelio žmonių gyvenimuose būna ten daug moterų, daug vyrų, nes jie negali, jie bijo būti vieni, jeigu aš vienas, vadinasi, aš nieko nereiškiu. Aš nesu niekam reikalingas, aš esu atstumtas, bet jeigu aš esu su tavim, su kitu vyru, su kita moterį, mane, su draugu, su drauge, viskas su manim gerai, užsidėjau pliusą, aš nesu nuokas. Aš esu reikalingas žmogus, aš esu normalus. Bet atvirai kalbant, visi tie dalykai, va tas prieimimas, tas įvertinimas, kurį tu kabutėse gauni iš kito partnerio, kito žmogaus, iš to draugo ar draugės, iš tikrųjų, pigus pakaitalas to prieima ir meilės, kurį tau turi Dievas, supranti? Kol tu neturi įsišaknies, nesi Dievo meilė sau, tu panikuosi visada, tau greitai reikės kito žmogaus, kitų santykių, kito žmonos, kito vyro, kito sutuoktinio, kito draugo, kito draugės, nesgi tu, jeigu vienas viskas tau, tu nieko nesivertas, tu niekam nesireikalingas. Ir lygiai taip pat mes galime tai pastebėti, kad, pavyzdžiui, sakysim, daugeliu moterų, jos nesijaučia normalios, jos nesijaučia gerai, jeigu nejaučia savo dėmesio, jeigu nepatiria dėmesio iš kitų žmonių, sakysime, iš vyrų. Nes jeigu vyras į mane žiūri, jeigu vyras mane pastebi, jeigu vyras sako man komplimentus, jeigu vyrai rodo man dėmesį, vadinasi, aš nesu tuščia vieta, aš esu kažkas. Mano savivertė tiesiog kaip priklauso nuo to, kaip vyrai mane žiūri. Ir dažniausiai tokios moteris stengiasi gerai atrodyti. Ta prasme, išoriškai viską daro taip, kad būtų patrauklios, nes joms reikia to pašalinių vertinimo, to susižavėjimo, to komplimento, nes taip jos užkiša savęs esančią tuštumą, nes iš tikrųjų jos yra jaučiais atstumtos, jos niekam nereikalingos. Ir kai vyrai pradėjo žiopsoti, nenuleisti nuo jos akių, nes jos daro, kad jie taip žiopsoto, nes tokiu būdu jos gauna patvirtinimą, kad jos nėra tuščia vieta, jos sako, štai koks kvailys, nenuleidžiam nuo manęs akių, ko tu iš manęs nori. Matot, moterims niekada neįtiksi, juokauju. Iš tikrųjų, žmonės tokią formą bando vat, kompensuoti savę tą klikiantį niekam nereikalingo žmogaus jausmą. Manęs niekam nereikia, aš nesu niekas, aš nieko nesu verta. Bet nu, aš tikiuosi, aš aiškiai pasakiau, ką noriu pasakyti, suprantate, tai yra vat, toks elgesys žmonių, rodo, kad yra šaknis. Jie nesijaučia verti, jie jaučiasi nereikalingi ir atstumti, ir jiems pastoviai reikia kitų žmonių elgesio, dėmesio, kažko, kas jiems įrodo priešingai, kas jos pridengia. Bet neišsprendžia problemą šaknies. Neišsprendžia niekada. Jeigu šaknis yra šventa, tai ir šakos yra šventos. Jeigu šaknis yra nešventa, ir šakos yra. Elgesys, poelgiai, išraiška yra nešventa. Jeigu tavo gyvenime yra šaknis, kuri vadinasi priėmimas, Dievas mane myli ir priima, tai jos šakos, tavo elgesys, tavo požiūris į žmonės, tavo požiūris į kitus, tavo požiūris į situacijas, bus gerumas, meilė, kantrybė, dosnumas. Švelnumas, doras ir moralus elgesys, susivaldymas, kantrybė. Bet jeigu šaknis yra atstumimas, atmetimas, aš niekam nesu reikalingas, aš niekam nerūpiu, tai šakos arba tavo elgesys, tavo reakcija į save ir į kitus, tai kaip tu reaguoji situacijos bus baimė, pavydas, įtampa, nerimas, neužtikrintumas, nepasitikėjimas. Jie sako, kad mane myli, o iš tikrųjų tik manęs nemyli, tik manęs mylėti negalima. Kodėl tie žmonės su manim taip gerai elgiasi? Ko iš manęs nori? Pastovus dėmesio kaip išmaldos prašinėjimas, baimė ir panika pasilikti vienam, nesugebėjimas apsispręsti, neryštingumas. Arba atvirkščiai panikos priepuoliai, kai kas nors neduoda tau tai, ko tau reikia, neduoda tau meilės, neįrodo tau, kad tu esi reikalingas, tai gali išsiversti didžiulių pykčių priepuolių kokią nors isteriją. Arba atvirkščiai tu gali nueiti depresiją ten 10 metų. Kokia šaknis, tokios ir šakos. Taigi, ta šaknis, manęs niekam nereikia, aš nereikalingas žmogus, ar aš atstumtas, visą laiką vat, kažkaip transliuoja tokį elgesį. Mylėk mane, sakyk man komplimentus, duok man dėmesį, kreip dėmesį mane, padėk man, nepalik manęs, būk su manim, skambink man, kalbėk su manim.
Įrodyk man, kad mane myli. Daryk viską, kad aš patikėčiau, kad aš su tau reikalingas, nes aš netikiu, kad aš su kam nors reikalingas. Ir žinote, tai yra tokia nepasotinama gerklė. Ir žinot, kodėl nepasotinama? Nes šaknis jo yra nepasotinama. Kiek tu tokiam žmogui įrodinėtum, kad tu jį myli, vis tiek nepatikės. Ne todėl, kad tu darai nepakankamai, todėl, kad jis yra viduje jaučiasi atmestas ir jok žmogaus elgesys negali to pakeisti. Reikia ištraukti šaknį. Nepalik manęs, nedrįsk manęs palikti, nedrįsk manęs atstumti. Rodyk man meilę, arba aš tau parodysiu, arba aš supyksiu, arba aš pradėsiu stumti bjauriai ir elgtis. Ne, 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 tu jau esi bjaurus, tu jau elgesi bjauriai, tu šantažuoji. Tu reikalauji žmonių dėmesio ir meilės. Bet tu tai darai todėl, kad tavyje yra ta šaknis. Tu elgesi bjauriai ne todėl, kad žmonės tau neduoda tai, ko tu nori, bet tu elgesi bjauriai todėl, kad tavyje yra atstumimo šaknis, tu jautiesi nereikalingas ir atstumtas. Ir kai žmonės aplinkui tave gyvena savo normalų gyvenimą, nu tokį, kokį jie gyvena, savo pliusais ir minusais, savo sėkmėm ir nesėkmėm, su savo taip ir ne, tu, atstumimas, kuris nulemia tavo gyvenimą, tau interpretuoja, matai, tie žmonės elgesi todėl, kaip elgesi dėl to, kad jie tave atstumia. Ir tave esantis atstumimas tau interpretuoja, matai, tu esi niekam nereikalingas, vaikeli, matai, šitie žmonės va, tau įrodo aiškiai, jų elgesys tau įrodo, kad tu esi nieko vertas, niekam tu čia nereikalingas. Ir tai tau kalba, tai yra tavo gyvenimo interpretacija iš to diktoriaus, kurio vardas yra atstumimas lūpų. Ir tu juo tiki. Ir kol tu juo tiki, tu pateisini save, štai tu gali taip jaustis, tu gali taip gyventi, nes nu pažiūrėk, kaip žmonės tuo elgesi, taigi jie yra kalti. Ir aš dar norėčiau, kad mes kartu pasižiūrėtume, yra tokie keturi, kaip sakant, bendri atstumimo, nu, atstumimo šaknies žmoguje vaisiai, keturios bendros tokios formos, kurios dažniausiai būna matomas ir akivaizdžiai išreikštos pas visus žmonės. Pirmas dalykas yra nuolatinės abejonės ir baimė. Jeigu žmogus abejoja, kad jį iš viso galima mylėti, jisai vengia visų santykių, kurie grėsia meilę, ta prasme, kurie gali pasibaigti meilę. Nes jis, nu, kaip jeigu jo negalima mylėti, vadinasi, jis visada atstums, tai kam ten eiti į tą pusę? Nu, ir toks žmogus dažniausiai gyvena tokiam, nu, pastoviam, kaip sakant, paslėptam strese. Aš vienas gyventi nenoriu, vienas gyventi negaliu, vienam gyventi blogai, nu, nes Dievas nesukūrė žmogų gyventi vienam. Bet manęsgi negalima mylėti, ką daryti, kodėl, kaip man būti su žmonėm, nors aš žinau, kad aš niekam nepatiksiu, manęs mylėti negalima. Ir vat tas toks laika vidinė įtampa, vidinis stresas sukasi apie tai. Ir priežastis yra ta, kad žmogus nesijaučia saugus Dievo meilėje, savo supranti. Jis nėra įsitvirtinęs Dievo meilėje. Ir va pastovus tokios rūšės nerimas ir susirūpinimas vyksta todėl, kad žmogus nėra užtikrintas Dievo meilę savo. Jis nėra užtikrintas tuo, kad gali būti mylimas, kad jį galima mylėti. Bet pirmiausia, tai mums įrodo Dievas. Bet klausyk, jeigu tu esi užtikrintas Dievo meilę savo, jeigu tu esi įsitvirtinęs Dievo meilę savo, tai ko tau rūpintis? Žmogau, jeigu Dievas pasirūpina kiekvienu žvirbliu, jeigu Dievas pasirūpina lauko lelijomis, kurios yra aprengtos gražiau negu, kaip sako, Saliamono savo šlovė, tai kaip jis nepasirūpins tavim, kuris esi daug vertesnis už žvirbliukus ir už lauko gėles? Jeigu žmogus yra saugus Dievo meilę savo, tai iš vis nuo jo pašalina nuo jo pečių, nuima daugybę naštų. Toks žmogus moka patikėti rūpestį Dievui. Nes jis yra brangus Dievui, jis žino, kad Dievas jį myli. Ta prasme, jam nereikia gyventi prislėgtam ir nuolat susirūpinusiam dėl visko, dėl pragyvenimo, dėl ateities. Dėl to ar patiksiu, nepatiksiu. Jis sugeba, kadangi pasitiki Dievui, nes Dievas jį myli atiduoti naštas Dievui. Dėl to jis gyvena ilgiau, gyvena sveikiau, atrodo gražiau. Bet jeigu žmogus nėra užtikrintas Dievo meilę savo, jeigu jis nėra tame įsišaknės, jis gali skaityti, Jėzaus Kristaus vardu atiduodi šitą rūpestį Dievui. Aš nekenčiu šitą rūpestį, aš sakau to pasitraukti, tu kalne, pasitrauk iš mano gyvenimo ir meskis jūrą. Aš surišu tave, aš prakeikiu tave, sakau tau dingti. Bet kas vyksta? Konvejeris važiuoja, brangusis. Į tavo gyvenimą važiuoja problemos, nes tu neišjungi konvejerio. Tu nesi įsitvirtinęs Dievo meilę savo. Tu jautiesi kaip atstumtas, gyveni kaip atstumtas, niekam nereikalingas žmogus. Ir konvejeris sėkmingai toliau tau pristatinėja vieną problemą po kitos. Tiesiog nuik ten giliau, kur niekas nemato, kitą kambarį ir išjung tą programą, kuri vadinasi, aš esu nesaugus Dievo meilė, aš nepasitikiu Dievo meilę savo. Tai išjung tą programą, tu pamatysi, kas pasidarys su tom problemom ir su tais rūpesčiais.
Antras tas bendras toks dalykas, bendras vaisius yra pyktis. Ir aš suprantate, aš skau, tai yra tokie bendriniai dalykai, aišku, yra daug daugiau ir pas kiekvieną yra individualus pasireiškimai. Atmetimas lik yra skaudus. Tai nėra šiaip sau. Kai tave atstumia, kai tave atmeta, yra skaudu. Žmogus, kuris gyvena atmetime, patiria vis laikį vidinį skausmą. Ant ko jis pyksta? Ant visų, iš kurių jo nuomonė jis patiria atstumimą. Ant draugų, ant aplinkinių, ant žmonos, ant kaimynų, ant bendradarbių, ant savęs gali pykti, ant Dievo be abejo irgi. Ir kokia įtaka tai daro tavo gyvenimą? Atstumtas žmogus laik atstumia kitus. Tu atstumi kitus. Tu pajūti, kad tave atstumia, tau yra skaudu, tu supikai. Tu su tuo žmogum, kuris tave atstumė, irgi jam demonstruoji pykti ir jį atstumė. Nu ir po kurio laiko pasakyk, brangusis, kas pasaulyje norės gyventi su žmogum, kuris pastoviai pyksta ir pastoviai atstuminėja kitus. Kas? Nebent tu esi viršininkas ir moki gerą algą bendradarbiams ir jie už tuos gerus pinigus sėdi šalia tavęs dantį sukandę. Ir tai stengiasi vengti tavęs visais įmanomais būdais. Brolyčiai, mūsų viršininkas gali susprogti. Prasiveršti pikčių bet kokią akimirką, saugokitės, laikykitės saugiu atstumu, neikit per daug arti, nelyskit prie jo. Trečias toks bendras vaisius ar pasireiškimas būtų savigaila. Kai tu jauties atstumtas, nu kaip aišku tau savęs gaila, kaip su manim taip elgiasi, net nėra teisybės. Dievas manęs negirdi ir nemato, nieks manęs nevertina, aš niekam nereikalingas žmogus, mirčiau nieks nepastebėtų, savigaila. Papostinau Facebook'e, vat nuotrauką, nieks nepalaikino, tik tai vienas žmogus ar du žmonės, aiškiai manęs nieks nemėgsta. Ir kur nueina žmogus, kas atsitinka su žmogum, kuriam nuolat ir pastoviai savęs gaila? Depresija. Ta žmogus yra linkęs depresija, arba netgi yra depresijos, yra depresuotas. Ir tokio žmogaus bendravimas su kitais yra labai paviršutiniškas. Jis niekada neužkabina gilių dalykų, jis nėra toks, nu, kaip sakant, pilnavertiškas ir patenkinantis. Jie nekabina giliai, jie nemoka būti atviri, nes jie bijo to, kas yra jų viduje, jie bijo parodyti tai, kas yra pas jos tą, sakysime, monstrą, tą neviltį. Ir ta neviltis, tas monstras yra atstumimas. Aš tikrųjų niekam nereikalingas žmogus. Aš manau, ar tik ne todėl tiek daug yra tokių paviršutiniškų bendravimų mūsų gyvenime. Tų, kurie iš tikrųjų, nu kaip sakant, jie nepatenkina nei vienos, nei kitos pusės, nes niekas nenori ir nedrįsta eiti toliau. Prieiti prie to, kas iš tikrųjų rūpi. Ir dažnai žmonės mano, kad jie vat normaliai bendrauja, dar kažkokie santykiai, ten vyra, žmona, ar nu kažkokie bendradarbiai, ar nu, bet kokie kiti santykiai, kad tie santykiai yra du pakankamai sveiki, nes kodėl? Dėl to, kad žmonės valdosi. Žmonės atvirai ten nekritikuoja, žmonės neleidžia savo pykti, žmonės nu, žino savo vietą, bet ta vat sveikata yra tik tai todėl, kad iš tikrųjų bendravimas yra paviršutiniškas. Ir netgi toks bendravimas, kuris atrodytų yra normalus, jis iš tikrųjų nepalieka patenkintos nei vienos pusės, suprantate? Nes jis nėra gilus, jis nepasiekia žmogaus esmės. Taigi toks taip vadinamas sveikas bendravimas įmanomas tik todėl, kad visi žmonės slepia tai, kas yra iš tikrųjų, ta prasme, kas yra jų čemodanuose, kas yra jų sandėliukuose, nu ir va dėl to įmanoma iki tam tikro lygio, sakysime, kažkaip gražiai bendrauti. Bet iš tikrųjų tikras bendravimas, saugus ir sveikas yra tada, kai žmonės atidaro tai, kas yra viduj, nebijo to, kas yra viduj, ir sugeba susitarti ir sugyventi, nebijodami pažiūrėti veidę teisybę ir nebijodami spręsti problemų. Ir ketvirtas bendras toks bruožas būtų neigimas. Nu, dažnai tai gali pasireikšti taip, kad žmogus iš vis nepakelia, nesusitvarko su bet kokia nuomonė, kuri prieštaroja jam. Aš jau nekalbu apie normalią kritiką, kuri nebūtinai nu, būna bjauri kritika, kaip priekaištas ir kaltinimas, bet būna sveika kritika, pataisimas. Ir žmonės nesugeba priimti, jie bet kokį pataisimą arba bet kokią kitą nuomonę priima kaip konfrontaciją, kaip įžeidimą, kaip atstumimą. Kadangi žmogus jau yra jame esančio atstumimo sužalotas, jau yra, kaip sakant, luošas, jis bet kokį pataisimą, bet kokį nesutikimą priima kaip kliūtį, kuri yra neįveikiama jo gyvenimui ir vat būtent įsižeidžia dar labiau. Bet kokį iššūkį, sakysim, iššūkį kažką įveikti, iššūkį sutarti ir kažką padaryti kartu irgi priima kaip nu, agresiją savo atžiūrį, kaip atstumimą. Nu, ir suprantate, aš noriu pasakyti, kad, sakysime, jeigu žmogus, kuris jis yra gyvena tame atstumime, taip, jis taip apie save galvoja, jis jau šis atstumtas, tai
Nesvarbu, ką tu jam pasakysi, jeigu tai netitiks jo nuomonės, visada jam bus blogai. Pavyzdžiui, todėl aš tau sakau, jeigu tu jautiesi atstumtas, jeigu tu jautiesi va taip, tu gyveni atstumime, tai neklausk žmonių, kaip aš atrodau, ar aš gražiai atrodau, kaip tau patinka mano nuotrauka, ką tu galvoji apie mano darbą. Nes jeigu tau pasakys kažką ne taip, tu viską suprasi kaip atstumimą. Taip tau netinka ta šukuosna, taip tu pastorėjai. Taip ta nuotrauka nėra pati geriausia. Ir viskas, ir žmogus, kuris gyvena atstumiai, sužlugs nuo to, suprantate, jis to nepakels. Ir iš tikrųjų, kai toks žmogus tavęs klausia, nu pasakyk, ar tu girdėjai vat, ten, vat, ką aš pasakojau tom draugui, įvertink mano projektą, kaip tau mano naujas darbas, kaip tau mano šukuosena, kaip tau mano vaikai, kaip tau mano būtas, iš tikrųjų jis sako, pagirk mane, pasakyk man, kad aš gražus, pasakyk man, kad aš geras, pasakyk man, kad aš priimtinas, pasakyk man, kad viską, ką aš darau, yra gerai, nes aš pats apie save taip negalvoju, įrodyk man, kad aš kažko vertas, įrodyk man, kad aš nesu tuščia vieta. Taigi aš tau sakau, jeigu tu gyveni atstumime, net neklausk žmonių, neprašyk, kad jie tau pasakytų savo nuomonę, nes tu garantuotai išgirsti tai, kas tave dar labiau sutryps, susitvarkyk su šaknim. Tada žmonės tau galės sakyti, ką jie nori, ką jie iš tikrųjų galvoja. Galbūt jie kažką tau leptels, nebūdami nuotaikui, supranti? Ir kas? Ir nieko. Nes jeigu tu esi Dievo priimtas ir mylimas, jeigu tu esi užtinkrinęs Dievo meilę savo, kas iš to, jeigu tu ne visiems patinki? Na ir kas, kad tavęs nepalaikina? Na ir kas, kad tavo posto ten neperpostino 140? Na ir kas? Taigi, kodėl tas atstumimas ir baimė būti atstumtam daro mums tokią didelę įtaką? Ir atsakyčiau taip, suprantate, ne pas atstumimas yra toks stiprus, bet jis mums yra stiprus todėl tokia įtaka daro, kad mums labai reikia visiems priėmimo ir meilės, mes taip sukurti. Ir kai mes savo gyvenime nepatiriame, neturime meilės ir priėmimo, bet koks atstumimas, nu kaip jisai sustiprėja, jisai pareiškėja, kadangi mes neturime tai, mes smelkanizu, mes neturime tai, ko mums labiausiai reikia, todėl bet koks stygius yra dar baisesnis. Ir jeigu mes nesame įsitvirtinę Dievo meilę savo, kad Dievas mus priima ir Dievas mus myli, kad mes jam patinkame, tai yra pagrindinis ir esminis žmogaus poreikis. Tai yra poreikis numeris pirmas. Tai yra visų svarbiausia. Tai yra tas degonis, tai yra pirmas įkvėpimas. Tai yra būtina. Bet to žmonės negyvena. Ta prasme, kaip sveikos asmenybės. Jos gali gal kažkaip ten, jeigu įmanoma, fiziologiškai funkcionuoti. Bet kaip asmenybė žmogui būtina būti mylimam ir priimtam. Ir pirmiausia, tai ateina tik iš Dievo. Bet kai žmonės to neranda, Dieve negauna, Dieve netiki tuo, jie ieško to pas kitus žmonės. O žinote, ieškoti pas žmonės meilės ir priėmimo. Jūs mane juokinat. Tos paieškos niekada nesibaigs, sėkmė, galiu jums pasakyti. Ir kai žmonės to negauna kitose žmonėse, kadangi tas poreikis yra neatsakytas, alkis yra didelis, bet koks atstumimas yra labai skaudžiai reaguojamas, yra dar stipresnis. Taigi, kai žmogus neturi savyje, jis nėra pasotintas meilė ir priėmimu, ir nebūtinai tas atstumas būna sąmoningas, nors jo ir sąmoningo būna per akis, nebūtinai žmonės tyčia tave žemina ir žydinė, nors aišku, kad būna ir taip. Gali būti paprasčiausiai žmonės užmiršo tave pagirti, užmiršo tave pastebėti, užmiršo tave vertinti teisingai, kai reikia pasakyti, vau, kaip gražiai tu pasielgiai, kaip gerai tu atrodai, nu pagaliau tikrai, vat, pažiūrėk, viskas sutvarkė pas tave gyvenimą. Užmiršo su tim pasisveikti. Daugelis tėvų augina vaikus užmirždami parodyti jiems meilę ir priėmimą, ir vaikai auga, nors jie gali būti fiziškai visiškai neišnaudojami, gali būti aprūpinti materialiai, jie auga nepatirdami meilės ir priėmimo. Ir tokie vaikai išauga labai izoliuoti ir vieniši, jie išauga atstumti, nors išoriškai, o ko tau trūko? Bet tėvai tiesiog nerodė meilės ir priėmimo. Ir tada toks vaikas supranta, vadinasi, šiaip savo, be nieko, tik dėl to, kad aš esu, manęs nieks nemyli ir nepriima, nes vadinasi, man reikia kažką daryti, kad aš nusipirkčiau, užsitarnaučiau meilę ir priėmimą. Ir tada vaikas suranda elgesio formas, už kurias jis gauna dėmesį, už kurias jam nusišypsoma. Už kurias jis apkabinamas, už kurias jam paglostama galva, už kurias jam pasakoma, kad viskas yra gerai. Taigi žmogus į gyvenimą išeina su tokia nuostata. Aš turiu elgtis, kad patikčiau žmonėms, kad kažkas atkreipti mane dėmesį, kad kažkas parodytų man meilę. Ir tada aš jausiuosi nebe toks alkanas. Pirmas su atstumimu ir su atmetimu, teisingiau su išmetimu, netgi sudūrė Luciferus.
kada jis būdamas tobulo grožio, tobulos išminties, angelas, kuris pranoko visus ir Dievas leido jam tokiu būti, Dievas į tokius, kurį pasididžiavo ir buvo išmestas. Ir žinot, ką pasakė šitonas? Taip, nu galbūt aš vat ir išmestas, galbūt aš atstumtas, galbūt aš su, kaip sakant, nepasisekė man, jeigu taip galima pasakyti, kaip nepasisekė, pats sukūrė savo kritimą, žlugimą, bet aš toks vienas nepasiliksiu, aš kitus nustemsiu su savim. Ir štai šitonas įkalba Ievą, taip pat jausti su juo atstumta ir niekam nereikalinga, jis įkalba Kainą. Matai, Kainė, Dievas Abelį tai myli, o tavęs tai nemyli, matai, tu esi niekam nereikalingas, matai, kaip neteisingai elgiasi tiesa. Ir vat Kainas strašo jo kompaniją. Ir Kainas patikėjęs to, kad Dievas jį atstumė, užsirinko Abelį, užmušė savo brolį, nu įvykdė teisingumągi. Pašalino priežastį, dėl kurios yra nemylimas, nes Abelis buvo priežastis. Ir daugybė žmonių. Nu ir šetono tikslas, aš esu Dievo atstumtas, Dievas atstumė mane, aš padarysiu, kad jie visi irgi taip pat jaustusi, kad yra Dievo atstumti. Tegul jie būna tokie kaip aš. Tie, kurie seks manim, visi gyvens Dievo atstumti. Jie taip jausis. Taigi tie iš mūsų, kurie atpažinome tą šaknį, kaip mums dabar ją išrauti iš savęs, kad pagaliau nebegyventume viską taip reaguodami, padidintai jautriai, padidintai sureikšmintai, kad nebūtume tokie supykę, tokie nelaimingi, tokie sukę į save. Nepasitinkintis dievų, nekenčiantis savęs, amžinai liūdni ir depresuoti ir amžinai laukiantis iš kitų žmonių meilės ir priėmimo. Ir kai mums parodo tą meilę ir priėmą, mes nepasitikim, nes taipgi negali būti, kad šitie žmonės veidmainiauja galbūt. Ir čia dabar aš nesistengiu nukreipti jūsų minčių ir priklijuoti akių prie kažkokių tai neigimų išpažinimo, aš stengiuosi vat, išsakyti simptomus, kad jūs lengvai atpažintumėt taip ir pas mane gyvenime taip yra, ir pas mane yra tokios vietos ir aš va taip elgiuosi ir elgiuosi. Ta šaknis, kuri yra mumise, kuri mus maitina, apsprendžia, ar mūsų siela bus užnuodyta, iškreipta, invalidė siela, ar pas mus bus sveika ir klestinti siela. Taigi, ką mums reikia daryti? Mums reikia apsispręsti iš to, kaip mes gyvename, iš to, kaip mes renkamės, taip sakant, padaryti savo diagnozę ir apsispręsti, kas yra mūsų šaknis. Tai yra, kas mums teikia gyvybę. Šaknis yra tai, kas teikia gyvybę. Be šaknies viskas numiršta. O tu turi šaknį, tu esi medis. Kas yra tavo šaknis? Su kokia šaknim tu save identifikuoji arba tapatini? Ir jeigu iš to, kas realiai vyksta šiandien tavo gyvenime, iš tų vaisių ir pasireiškimų, tu pamatėjai, tau laikas pabaigti tapatinti save su atstumimo ir atmetimo šaknimi. Tau laikas pradėti tapatinti save su meilės šaknimi. Tuo metu, kai tu gimėjai iš naujo, į tave buvo įleista va ta meilės šaknis. Dievas tave myli, tu esi reikalingas. Jis iš anksto tave išsirinko, sako, supranti, iš anksto paskyrė tave, Dievas tau turi planus. Tu nesi nereikalingas, Dievas tave myli. Tau reikia pradėti tyčia ir sąmoningai tapatinti save su Dievo meilės šaknimi tavyje ir iš jos gauti aprūpinimą savo gyvenimui. Iš jos ateis išgydymas bei klestėjimas tavo sielai, o tai reiškia ir visam tavo gyvenimui taip pat. Ką sako laiškas Efeziečiams 3.17? Taigi būkite įsišaknyje arba įsišaknykite Dievo meilėje. Tiesiai šviesiai, tiesiau nebeimano pasakyti žmonės, jums suleisti šaknis reikia į Dievo meilę, ne į atstumimą. Taip buvo, kol tu gyvenai be Dievo šitame pasaulyje, bet dabar tu nebesi be Dievo. Įsišaknyk Dievo meilėje, iš ten semki savo jėgų ir aprūpinimo, ten yra tavo maistas, ten yra tavo mikroelementai. Ir išplėstinis Biblijos vertimas šitą raštą vietą patikė taip. Giliai įsišaknykite Dievo meilėje ir būkite joje saugus bei užtikrinti. Jums reikia giliai įsišaknyti Dievo meilėje ir tu turi būti toje Dievo meilėje saugus bei užtikrintas. Realybė, kuri tau prasidėjo, kai tu gimėjai iš naujo, yra tokia, kad tu nebesi atmestas. Ką tu turi bendro su šetonu? Ką bendro turi šviesa su tamsa? Ką turi bendra dievas su velniu? Nieko bendro neturi. Kol tu buvai toj kitoj kompanijoje, taip, jis yra atstumtas dėl savo paties tarp kitko kaltės. Ir
Tu buvai atstumtas, tu jautėjai atstumt, nes tu buvai rūstybės vaikas, atsimnat? Sakai, jūs esate šetono vaikai, bet tu turinoji prigimti, tugi dabar esi tėvo vaikas, tu dievo vaikas, pas tave nieko bendro su šetonu nėra. Vadinasi, pas tave nieko bendro su atstumimu nėra ir negali būti. Tu teisingai turi apie save galvoti. Tavo dėmesys turi būti kitur, tu tai turi daryti sąmoningai. Įsišaknyk dievo meilę, būk joje saugus. Tam yra sudarytos visos sąlygos. Kai Jėzus pasikrikštė Jordano vandenyse, pasigirdo balsas, tėvo balsas iš dangaus. Štai mylimas, štai mano mylimas sūnus, kuriuo aš gėriuosi. Kitas vertimas sako, štai aš tavim esu patenkintas, štai mano sūnus, kuriuo aš esu patenkintas. O tu žinai, kad tu šiandien esi Jėzuje Kristuje? Tu nesi be Jėzaus Kristaus, tu nesi kažkur už Jėzaus Kristaus. Tu esi Jėzuje Kristuje, vadinasi, tėvas tau sako tą patį, ką sako Jėzuje Kristuje. Žinai, ką jis sako tau? Štai mano mylimas sūnus, štai mano mylima dukrytė, kuriuo aš gėriuosi. Štai mano vaikas, kuriuo aš esu patenkintas. Kur čia atstumimas? Jo nėra. Dievas tavimi gėrisi. Ir jeigu tu pats nesugebi gėrėti savim, blogai save žiūri. Tavo gyvenimo pagrindas, tavo atrama turėtų būti tokia. Dievas mane myli, Dievas sako, tu esi mano mylimas vaikas, aš tavim gėriuosi. Aš esu tavim patenkintas, Dievas yra tavim patenkintas. Štai kokia turėtų būti tavo savijauta pagal nutilėjimą, kai tu atsikeli ryte supranti. Ir jeigu savijauta yra kitokia, tai čia dar iš senų dalykų, iš senos sužalotos sielos, ir tai nėra teisybė. Teisybė yra ta, tu atsikeli ryte, Dievas žiūri tave ir sako, štai mano mylimas vaikas, aš esu jo patenkintas, aš jo gėriuosi. Įsivaizduoji, Dievui tu keli pasigėrėjimą. Na, pavyzdžiui, tu išeini kažnors ryte, matai ten žydį, medžiai, saulė, nuostabus rytas, paukščiai čilba ir tu gėriesi. Tu tiesiog mėgaujasi. Nuostabu vaizdu. Dievas mėgaujasi tavimi. Dievas tavimi gėrisi. Kiekvienam iš mūsų būtina galvoti apie Dievo meilę savo. Mes turime tame mirkti. Pasaulyje nėra žmogus, kuris galėtų permirkti Dievo meilę savo, suprantate? Dievo meilė yra priešnudis nuo daugelio dalykų. Bet tu turi įsišaknyti joje, tu turi būti saugus joje. Apie tai reikia galvoti, apie tai reikia mąstyti. Efeziečiams 1:4 sako, kad tu buvai Dievo išrinktas, Dievas išsirinko tave. Ir ne tik išsirinko, sako, Dievas išsirinko tave dar prieš sukuriant pasaulį. Tu įsivaizduoji, kada tai buvo. Vadinasi, žemė dar nebuvo sukurta, pasaulis dar nebuvo sukurtas. Dar nebuvo sukurti žmonės, o Dievas savo širdyje matė viską į priekį, jis matė vardą, pavardę, kiekvieną žmogų, kuris kad nors gyvena šitoje žemėje. Man sunku įsivaizduoti, kaip tai įmanoma, bet Dievui tai yra įmanoma. Ir jis sako, va, aš jį išsirenku, aš jį numačiau, aš noriu, kad jis būtų su manim, aš jį išsirenku. Taigi pažiūrėkit, kaip prasidėjo pasaulio istorija, kai Adomas pasirinko su Jėva gyventi savo būdu, atsijungė nuo Dievo ir visi žmonės nuo to laiko gyvena atstumime. Visi žmonės yra pažeisti, užkresti atstumimo, atmetimo dvasios, bet prieš tai, kaip tu buvai pažeistas atmetimo dvasios, kaip atstumimas įėjo į tave, prieš tai tu jau buvai išrinktas, supranti? Išrinkimas, Dievo meilė sau, Dievo meilė tau, Dievo požiūris į tave yra pirminis dalykas, jis įvyko anksčiau. Tai buvo anksčiau negu tu patyrėjai viską, ką savo gyvenime patyrėjai. Tai buvo daug anksčiau. Pradinis faktas yra, pirmas įvykis buvo, tu buvai pasirinktas, tu buvai išrinktas prieš pasaulio sukūrimą. Net prieš tai, kai buvo Liuciferis sukurtas, tu buvai išrinktas būti jame. Taigi aš tau siūlyčiau save tapatinti su originaliu Dievo išrinkimu, su originaliu Dievo planu tau. O jis prasida taip, jūs buvote išrinkti jame, Dievas pasirinko jūs jame prieš pasaulio sukūrimą. Va, kur yra teisingas požiūrio taškas ir nuo jo reikia pradėti skaičiuoti. Kodėl aš taip sakau, ką aš noriu pasakyti? Tas faktas, kad tu buvai išrinktas Dievas, pasirinko tave prieš pasaulio sukūrimą. Žmogau, nuo pradžio jokio atstumimo. Jis išsirinko tave, jis galvojo apie tave, jis norėjo tavęs. Čia yra priėmimas. Jis norėjo, kad tu būtum su juo dar prieš sukurdamas pasaulį. Tebūna palaimintas Dievas, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvas, kuris palaimino mus Kristuje visais dvasiniais palaiminimais danguje,
mus išsirinkdamas jame prieš pasaulio sutvėrimą, apie ką aš ir kalbėjau, kad būtume šventi ir nekalti meilė jo akivaizdoje, geros valios nutarimu pat savo valia, niekieno neverčiamas, tai buvo Dievo noras. Niekas jo neprivertė, kas Dievą gali nors priversti, jis norėjo taip. Jis iš anksto paskyrė, kad tu būtum įsūnytas per Jėzų Kristų. Ir kad visa tai teiktų, kad girtų jo malonę, kurią jis padarė priimtinus tave mylimajame. Va, tugi buvai išrinktas, Dievas žiūrėjo, Dievas matė tave ir išsirinko tave, kad tu būtum įsūnytas, kad nebūtum vienišas ir atmestas, kad būtum įsūdintas per Jėzų Kristų. Ir štai dėl ko avinėlis turėjo būti paukotas prieš pasaulio sukūrimą. Aš žinau, kad dabar yra tokios labai populiarios tos programos, kurios padeda žmonėms ten, pagal, sakysime, ten kažkus tai genetinius tyrimus, surasti savo protėvius, kad kažkas turi protėvius Amerikoje, kažkas Armenijoje, kažkas ten Izraelyje, kažkas Aliaskoje, ta prasme, kad žmonės sužino, kur vat gyveno jų protėviai. Ir tai yra labai įdomu, tai yra populiaru, žmonės ieško savo šaknų. Bet žinai, tavo šaknis iš tikrųjų Dievo širdyje. Dar prieš sukurdamas pasaulį Dievas norėjo tavęs. Tu nebuvai netyčiukas, Dievas norėjo tavęs. Štai kur yra tavo šaknis. Aš kalbu apie tai, kaip mes ištraukiame save iš įpročių gyventi atstumime. Ir kaip mes įsišaknėjame dvasinėje tiesoje Dievo meilė savo. Ir kitas dalykas, mes turime būtent, kaip sakant, nepriklausomi nuo žmonių. Apaštalų darbuose Pauliui Viešpats pasakė, aš išlaisinsiu tave iš jų, nu, iš religinių žydų rankos ir siūsiu tave pas juos. Suprantate? Prieš tai, kad tu galėtum eiti žmonės ir teisingai su jais bendrauti, tu turi nuo jų nepriklausyti, tu iš pradžių turi būti išlaisvintas iš jų. Bet kol mes priklausome nuo to, ar žmonės mus laikina, ar mes patinkame žmonėms, kaip žmonės į mūsų reaguoja ir žiūri, mes negalime jiems daryti įtakos ir mes negalime būti palaiminami jiems. Kol mes esame gyvybiškai priklausomi nuo žmonių, nuo jo rodomos meilės dėmesio, nuo jų, nuo to, kaip jiems ten laikina mūsų nuotraukos Facebook'e, nuo to, kaip jie mus reaguoja, mes niekada nesugebėsime būti daryti gerą įtaką jiems ir iš tikrųjų jiems pasitarnauti. Ir paskutinis patarimas, be abejo, ir tai yra neišvengiama, kaip laiškas Efeziečiams sako, mums būtina atnaujinti protą savo dvasioje, dvasinėje gelmėje. Jeigu jūs norite įsišaknyti Dievo meilę ir būti saugus ją, neišvengiamas yra proto atnaujinimas. Kaip tai atrodo praktiškai? Dievo meilė tau sako vienus dalykus ir atstumimas tau sako kitus dalykus. Kas tau yra tiesa? Kuo tu pasirinki tikėti? Su kokia šaknimi pasirinksi tikėti, kokiu balsu pasirinksi tikėti, iš kokio šaknies pasirinksi gyventi, toks tavo gyvenimas ir bus. Tu turi pasirinkti. Aš noriu, kad tu įsidėmėtum ir pasakytum pats savo, aš esu Dievo noras. Aš atsiradau tik tai dėl Dievo valios. Dievas norėjo, kad aš būčiau. Nu, pabaigdamas noriu jums perskaityti tokią tikrą istoriją. Kai pasibaigė antrasis pasaulinis karas, tiesiog viena korėjietė moteris pastojo nuo amerikiečio kareivio. Jinai pagimdė mergaitę ir mergaitė, žinot, neatrodė kaip korėjietė. Buvo šviesiais plaukais, dar garbanotais, akytės buvo žydros. Ir tuo metu Korėjos visuomenė, kaip ir daugelis visų kitų šalių visuomenė, nu kaip sunkiai priimdavo svetimšalius. Ir jeigu tu buvai kitoks, iš tavęs tyčiodavosi, gyvenimas buvo sunku, žmonės nemėgdavo kitokių žmonių. Ir daug moterų, kurios va, joms dėl vienokio ir kitokių priežasčių tekdavo pagimdyti vaikus, neno, kaip sakant, neno savo rasės atstovų, jos dažnai jos nužudydavo, nes jos tiesiog galėjusių vaikų bijojo to, ką jiems reikės pergyventi, kad jie gyvens kaip šunys visus stumdomi. Nu, bet šita moteris kažkaip pasiliko mergytė, ne, mylėjo. Ir 7 metus visaip ją, nu, kaip stengiasi pritaikyti ją prie sociumo. Nu, bet mergaitė augam buvo kitokia ir iš jos visi labai juokėsi ją žemimą, ją labai atstuminėjo, to labiau buvo aišku, kad jos tėtis tikriausiai buvo amerikiečių kareivis. Ir, žodžiu, ją vadinom, korietiškas vardas buvo, bet išvertas svetimšalis velnis, svetimšalis velniukštis. Ir visgi, nu, padėtis pasidarė nebepakeliama ir mama ryžosi tam, ką ne kiekvienas iš mūsų padarytų, jinai tiesiog išėjo ir paliko vaiką gatvėje, o pati iškeliavo kitą miestą. Taigi mergaitė viena pati palikta, visi jas stumdo šios tėčiuose. Ir neaišku, kaip gyveno 3 metus gatvėje. Taigi ir po to kažkokiais tai būdais jinai nuėjo prieglaudą, surado vaikų prieglaudą, kurie buvo gyveno vaikučiai, nes po karo buvo daug pamestinukų ir jai tada buvo 9 metai. Ir va šitą istoriją pasakojo jau, nu, po daugelio metų suaugusi moters. Ir jis sako, aš atėjau prieglaudą
Ir mes žinojame, kad į prieglaudą po mėnesio ateis amerikiečių pora atvyks, kurie atvažiuoja, vat, nori įsivaikinti kažkokį berniuką. Ir mane, kadangi aš buvau vyresnė, man buvo 9 metai, mane priėmė taip kaip ir pagalbininkė, už tai mane, nu, aš turėjau kur gyventi ir man dodavo valgyti. Ir aš visą laiką eidavau, ten buvo berniukų prieglauda, aš juos ten prausdavau, šukuodavau, aprengdavau, padėdavau ten kažkaip atsikelti ir aš galvodavau, kaip įdomu, kurį iš jų išsiveš, kuriam pasiseks. Ir visi vaikai, nors žinojo, kad visi vaikins tik vieną, visi laukia, visiems buvo šventė, nes visi suprato, kad atvažiuoja kažkoks didelis tėtis. Ir vienas iš jų turės tikrus namus. Turės tikrą tėtį ir tikrą mamą ir jie kažkur skris su lėktuvu toli, nu žodžiu, vaikai, žinot, tai žiūrėjo kaip į šventę, kaip ir pramogą. Ir štai ateina ta diena ir ta mūsų prieglaudai žengia amerikiečių pora ir tas vyras, žinot, nu, netoks kaip porėtis, toks labai aukštas, man tada atrodė nepaprasto dydžio kaip milžinas. Ir jis priejo prie kiekvieno vaiko, paimdavo tą vaiką savo didžiuliam rankom, pakeldavo jį. Ir iš jo matėsi, kad jam tėvai kažkaip jie labai atmysių myli ir gailėsi. Ir iš jo elgesio, netgi aš sėdėdama ten kampiam, pasislėpus iš spintos, supratau, kad jeigu jis galėtų, jis jos visus pasimtų ir išsivežtų su savim. Ir taigi sėja, apkabino kiekvieną vaiką, kilnojo, žiūrėjo, kalbino. Ir staiga jis pamatė, kad dar kažkas čia už spintos krabdo, tai buvau aš. Jis tada pasikvietė mane, pažiūrėjo mane, padėjo rankas, tai paėmė savo didžiuliam rankom mano galvytę. O žinote, kokia aš tada buvau? Man buvo 9 metai, bet aš svėriau kaip 5 metų vaikas. Pas mane buvo pilna kirmelių, pas mane buvo telių. Aš visa buvo gumbuota, aš buvau išberta. Aš nuvalgydavau geriausią atveju vieną kartą į dieną. Aš tikrai, žinokit, netrodžiau, mane nebuvo nieko gražaus, kaip būna mėly gražus vaikai. Aš buvau nelaiminga nusiverkusi. Jis paėmė savo delnais mano ranką žiūrėjimą ir pasakė, šitas vaikas yra mano, šitas vaikas yra mano, aš noriu šito vaiko. Ir aš iki šiol, prie tiek metų, aš iki šiol girdžiu jo žodžius, aš jaučiu jo rankas ant savo veido, savo tėvo, kuris sako, aš noriu šito vaiko, šitas vaikas yra mano. Ir žinote, man tai panašu į tą patį, ką padarė Jėzus Kristus, jis atėjo iš tą žemę, jis apkabino tave, paėmė savo didžiuliais delnais tavo veidą, pažiūrėjo į tave, nesvarbu, koks tu buvai. Utelėtas, negražus, spaguotas, atstumtas, niekieno nevertinamas ir galbūt tave irgi vadino, kad tu niekur nepritampi šitame gyvenime, to svetimšalio, velniukščio, o įžiūri ir tave ir sako, šitas vaikas yra mano, aš noriu šito vaiko, aš noriu šito vaiko. Įsišaknyk jo meilėje, būk saugus Dievo meilėje ir joks atstumimas niekada nebegalės gauti ir gadinti tavo gyvenimo, vogdamas iš jo tai, kas tau priklauso.